Taigi, sveiki visi, jums sveikinuosi, aš Aidis, na ir šiandieną mes sutinkame Fortnite iššūkį, taigi darome Explosives iššūkį, tai galėsime naudoti tik tais ginklus, kurie daro sprogstamąją žalą, nežinau kaip pasakyti, tai granatas, tas sticky bombas, C4 panašiai, tai tik tais, kurie sproginėja ir panašiai, tai negalėsime QM-kių ir kažko tokio naudoti, tai varame mes į šitą miestelį, man... Tiesiog reikia kažkur toliau nušokti, kad būtų lengviau. Nes jeigu aš nušoksiu ten, kur visi šoka normaliai, aš iškart mirsiu. O, ne, nu fucking hell, mate. Fucking hell. Jau vienas žmogus čia nusileido. Nu, bet... Blue pumpas, okei. Ir kaip man jį siūlot nužudyti? Nei granatos, nei bombos, nieko. Visiškai. Lakstau basas. O, keisiu čia. O, jis ir moks statyti. A, jis ir gerai žaidžia. Jis nėra nubas. O, ir miriau. Gerai, pabandome nusileisti mano mėgstamiausią vietą Retail Row. Nu, gerai, gal nėra mėgstamiausia, bet viena iš geresnių vietų. Gerai, matau, kad čia be manęs bus dar hebros. Bet nieko tokio. O, klingeriai, pirmas kartas, kai yra daug ginklo, kurio man reikia maždaug. Nežinau, jeigu, tarkim, bus antroji vietų ir bus labai šalia lūta, gal paimsiu aš tą lūtą ir ten, tarkim, bandysiu tą paskutinį žmogų nušaut, bet... Čia tik tais pasvarstymai, nes aš net neišgyvensiu iki antros vietos jaučiu. Net lakstant ir, tipo, jeigu pagalvojusiu apie normalius ginklus, nei vieno normalaus ginklo nemačiau apart kokią pampo. Ar dabar ten pin... Ne, ten skaras. Ui, ne skaras, o famas. Tai tik tas. Čia nei vienos granatos, nei rimti, nei vieno ginklo, kuris darytų sprogstamąjį damage'ą. Okei. Fuck. O? Ką, aš žinau, kur dabar skristi man. Nenoriu atsidurti prie kokio žmogaus tik tais. Noriu vienutėlis palakstyti. Gal nepalakstyti, o surasti kokių daiktų normalių. Oi, ne. Ne, ne, jis ten šoka, aš ten neskrisiu. Eik akuoti. Baisu. Ten reiktų nuskris, nors ten jau ir jau įsitaškia visi, bet... Verta pabandyti. Nes dažnai nieks neima viskui klingeriu. Oh, fuck. Oi, ne. Dinkit. Jis su kitu šaudusi. Yes. Ir miriau. Iš kuris šaudo, aš neįsivaizduoju. Gerai, turim granatą. Bet tai kulko neturim dabar. Eikt, savo čia retarded. Tik tiek galiu pasakyti, kad čia yra fucking retarded viskas. Jo, nulis kulkų. Puiku. Reikia mane boksus simti, pogalais. Įmanomas su šitais daiktais nukilint kažką, bet... Oh my god, čia turėtum realiai kokį nubą gerą. Sutikti va tokį gerą nubą, kur žaisu ant telefono ir vos pasuktų ekraną į šoną. Ir nemokėtų net lakstyti. Oh my god. Ei, tau, išmečiau savo tą granatą. Oh my god, jis pas mane team. Žodžiu, varam mes į diskoteką, nes, nu, net neįsizduoju, ką daryt, neįmanoma, tiesiog. Toks kvailas iššūkis, kurio net neįmanoma yra įvykdyti. Labai retas atvejis, kai sutinki kokį nubą. Kuris nieko net tau negali padaryti. Gareliai aš miręs esu, bet... Rimtai! Čia buvo čestas ir aš tiesiog išgriau. Ai. Puiku! Agirkai lūtas eina savo. Nesveikai čia. Nu vau, nu tas buildingas aš patyliu. O, mirėjai žmogeli. Boy!
Pirmasis mano kilas su šito grybu. O. Ačiū. Pala, reiktų dabar išgerti šildą. Eik, savo pirmas kilas per visą tą laiką. Su tokiom granatom užmušiu žmogų. Nukilinau. Čia šis. Ir nieko negaunam. Taip, turėjo būti. Puiku. Tiesiog puiku. Šildas didelis. Come on, duokit ginklą, ne šildų kažkokių. Jeez. Nei granate launcher, gal čia granate launcheris išėmė. Oh my god. Gerai, tikiuosi, kad čia stačia neišgriausiu. Ne, neturėčiu. Va. Čia stukas. Džiagas. Kažkaip nenustebau. Dar vienas ir čia. Kad spungsti. Neįmanoma. Gerai, gal ir įmanoma. Kad jau yra, tai reiškia įmanoma. Pirmą kartą matau čia du česas, bet okei, man tinka. Prašau. Granatos, nu. Gerai. Vietu ko imti? Vietu bench. Aišku. Vietu bench. Gerai, dar čestuką dar vieną. Galim paimti. Ne, nu, neduola raketų. Nu, tu atumastai. Niekada nei raketų, nieko neduodė. Gerai, čia stukas over here. Tai čia net ne viskas lūdinam, kaip čia gali būti. Pusė lūdinta, pusė ne. Bet tavo ne. O, 10 šitų. Ir drum gunas mėlynas. Oh my god. Ir jo negaliu paimti. Puiku, tiesiog puiku. Dai trapą kokį minkį mane. Bus dar geriau. Čia tipo nesenai kažkas mirė, kaip suprantu, ar kas čia buvo. Negali būti, kad tai paėmė ir paliko tą lūtą. Bet nieko irgi neturėjo. Kas sprogtų. Kaip man rocket launcherį reikia. Oh my god. Pipiets, kaip man jo reikia. Nesvarbu. Visai mes čia gerui vietoj atsidūrime realiai. Viskas kol kas gerai. Mačiau čestą, bet nors pom. Kad jau taip žaidžiam su tokiais dalykais, tai galima į čestus nuskris paimti. Gal gausime netyčia, kada rocket launcherį po galais. Aš kitaip mirsiu, jeigu aš eisiu kažkur. Nu va, ten iššaudus, tai savo heavy sniperys. Ten yra žmogus, o ne? Čia atrodo daugiau niekur nėra. Už minutę zoną traukiu savo, oh my god. Turim džempedą, boy. Mes turim džempedą. Galėsim džempedą dėti, jeigu mes ne ten atsirasime. Oh my god. Davai, stašiai 5 žmonės, ačiū. Ačiū, Baumbibjorn. Bet jis turbūt gerai žaidžia, kad taip taško visus. Oh my god, čia šokiniai. Mirė. Seni, antras žmogus. Oh my god, aš vis dar gyvas. Oh my gosh, jis mirė. Nu, grinai, nu, vien šaudus, nu, savo bombioškiam. 2 sekundžių. Come on, kitų šaudik, yra pilna kitų žmonių. Jis čia sky base'ą kažkokį stato, what the hell. Ir man reikia pradėti griautis, man atrodo, nes čia kažkaip negerai man. Ir skrendam iš čia. Oh my fucking god. Ne, neužskridu, nu, fuck off, na. Oh my gosh. Bet žinot, kas geriausia, kad aš vis dar gyvas. Tai yra geriausia. Davai, gal tu mirsi, pogalais. Aš būsiu mažas. O! Ištaškiau. Ne, reik šitą naudoti. Jeigu mane nukilins dabar. Aš tiesiog bėgu į zoną. Davai, gal neteisit. 3 žmonės. Aš bėgsiu tiesiog į zoną. Pestute.
Galėsiu daryti skybase'ą. Oh my god, mirė. GL Bobs. Liko kažkoks. Bobsas. Fuck off, mate. Oi, jis žino, kad aš čia. Davai, ateikit čia zoną, aš paskui jūs bėgsiu. A! Ai, ai, ai. Aaaa! Taigi, ačiū, kad žiūrėjo šitą video, su mums buvo Šaidis, tikiuosi jis jums patiko, užėmėm antrą vietą, kas yra labai gerai, bet aš save apsistačiau ir aš negalėjau nubėgti zoną, bet šiaip ar taip būčiau miręs, nes jau nebeturėjau už ko realiai kovoti, tai ačiū, kad žiūrėjo, pasaulis patinka mygtuką, prenumeruokit mano kanalą ir susitiksime kitą kartą. Ate!